Sveikos žuvys. Pagaliau ir jums atėjo metas. 2024 metų balandžio mėnesio taro kortų prognozijai. Taigi, žuvys. 10 kortų. Pirmoji korta. Emocinis aiškumas. Taurių tūzas. Jūs tiesiog suprasite. Jūs suprasite, kad mylite, jūs suprasite, ko norite, jūs suprasite, kur esate, suprasite aiškiai, kad norite būti su tuo žmogum, kurį mylite. Ir jausite meilę, būsite įsimylėjęs. Ar įsimylėjusi, jeigu čia moteris žiūri. Jausite galbūt ir palaikymą priešingos lyties, galbūt ir dėmesį iš priešingos lyties jausite. Žodžiu, jūs aplankys toks aiškumas, situacijos aiškumas, jausmų srityje aiškumas. Antroji korta. Kardų dama. Ir tai greičiausiai, jeigu čia vyrai žiūri, šalia jūsų ta kardų dama, įsakmi, su savo nuomone, su savo autoritetu moteris. Jeigu tai čia mergaitė žiūri, tai čia greičiausiai jūs esate. Va, ir jūs esate ta moteris, kuri... Kaip aš dažnai mėgstu sakyti apie kardų karalienę, kad jinai yra tokia autoritetinga ir jai paklūsta visa kariuomenė, jai paklūsta gvardijos, kolektyvai, auditorijos ir taip toliau. Tai va, tai žinokite, jeigu čia žiūri vyras, tai šita dama yra... kaip čia pasakyti, fonuojanti su šita korta ir čia apie ją yra kalba. Jūs suprasite emocinis aiškumas, jūs suprasite savo jausmus šitai damai, kad jūs ją mylite, norite su ja būti. Arba jeigu čia esate jūs mergaitės, tai čia apie jūs tiesiog eina šita kalba. Trečioji korta. Jėga. Na štai ir kai supranti žmogus, kur tu esi, su kuo tu nori būti ir pasijunti stipriai, pasijunti ne tik fiziškai stipriai, bet ir dvasiškai stipriai, emociškai stipriai ir pajunti savo jėgą. Pajunti jėgą kaip asmenybė, kaip žmogus, kad tu esi ne vienas, kad tu turi palaikymą ir dar labai stiprų palaikymą, kad, žinot, ne po vieną mes jėga. Mes visi kartu esame jėga. Tiktais viską gali labai greitai užtemdyti išdavystė. Jeigu patys išduosite, visa tai greit sugrius. Jeigu jūs išduos, jūs neteksite tos jėgos. Ir... Arba dar galimas dalykas, ar tik neišaiškės kažkokia išdavystė. Va, ir bet išdavystė čia gali būti dar ir iš avino, liūto ir šaulio ženklo žmonių. Atkreipkite tai dėmesį, žuvis. Taip, penktoji korta, diskuriteris. Na, jūs būsite geros nuotaikos, jūs domėsitės, būsite balandžio mėnesį toks aktyvus, žingeidus žmogus ir, žinot, norėsite viską sužinoti, norėsite tobulėti, norėsite išmokti. Gal netgi praplėsite savo požiūrius, savo pažiūras. Ir dar, žinot, turėsit begalinę kantrybę. Būsite labai kantrus.
net jeigu, tarkim, tas išdavystės šešėlis čia kažką temdys jums, jūs turėsit kantrybės, jūs lauksite, jūs stengsitės, kaip čia pasakyti, kad jums atsivertų tas, tos žinios, kodėl viskas taip vyksta, kodėl taip viskas yra, norėsite sužinoti, norėsite įsigilinti, galbūt netgi į partnerio požiūrius norėsite įsigilinti. Taip, šeštoji korta. Velnės. Oi, kaip jūs būsite gundomas, žuvis, žuvytės, kaip jūs velnės gundys. Jūs velnės gundys eiti tuo neteisingu keliu, tuo paleistuvystės keliu, tuo melo keliu. Jūs būsite gundomas gal netgi sukčiauti, užgrobti, meluoti, pavogti, išduoti, veidmainiauti. Na, viso žodžiu, tos blogybės, kurias valdo velnės. Tai va, turėkit galvoj žuvis. Čia galimas labai, labai nuklydimas tvirtas iš jūsų pusės. Ir pažinimas. Ir jūs pažinsite... Galimas dalykas, kai matot šalia stovi šitos kortos velnio kortą, jūs galit susipažinti su tuo, ką siūlo pragaras, kas tai yra pragaras, kas tai yra kančia. Jums gali atsiverti supratimas, kur jūs galit atsidurti, jeigu jūs pasiduosite šito tifono gundimams. Jums aukščiausioji kuriančioji jėga leis pažvelgti į tuos dalykus, kurie gali jūs aplankyti, jeigu nueisite nuodėmių keliu. Galimas toks dalykas. Ir čia matot nakties metas. Ypatingai atkreipkite dėmesį į sutemas, kai jau būna tamsus paros metas. Vat atsargiai su tais visais nuklydimais, nes galimas, kaip aš sakiau, galite pamatyti, kas gali būti pragare. Na, nesinori sakyti čia negerų dalykų, bet atsargiai, žodžiu. Nenusiženkite visatos dėsniams. Taip, kiek čia buvo kortų. Aštuntoji korta. Nepastovumas. Vat kažkas jūs blaškys. Nu, vat šį mėnesį, man kažkodėl, matot, socialinė sėkmė, bet aš ištraukiau apverstą. Aš niekada neskaitau apverstų kortų. Šita korta man atsivertė atvirkščia ir aš perskaičiau nepastovumas. Bet jos tikroji vertė yra socialinė sėkmė, jos reikšmė. Ir žiūrėkit, sakysim taip, jeigu jūs atstovėsite tas visas nuodėmes, tas visas pereisite gundimus tuos, išeisite švarus, švari iš... šitų pinklių lengvo tokio malonaus nuodėmių gyvenimo, jūs patirsite sėkmę. Jūs tapsite gerbiamu žmogumi, jums šipsosis laimė, jums seksis gyvenime, bet jeigu kartais jūs pasiduosite, vat kas parodė, kas gali būti, nepastovumas, ir bus tas blaškimasis, ir bus tas... tarsi, žinot, tarsi vėtra blaškys per šį gyvenimą, per šį balandžio mėnesį. Jausit nepastovumą, jausit, nejausite to tvirto pagrindo gyvenimo po kojomis, jausite išgasti galimas dalykas ir galimas dalykas pajausite baimę. Bet jeigu jūs sugebėsite atsilaikyti tiems
negeriems nuodėmių dalykams, jūs išeisite sėkmingų žmogumi, socialiniai plotmiai sėkmingų, būsite gerbiamas žmogus ir požiūriai į jūs bus iš tikrųjų labai palankus. Taip, devintoji korta. Skeptrų valetas. Ir žiūrėkit, panašu, kad susitvarkysite. Ir matot, skeptrų valetas yra toksai jaunuolis, nebūtinai jaunuolis, čia gali būti, kaip sakyt, bet kokio amžiaus žmogus, bet tai yra jaunos energetikos žmogus, kuris yra mylimas, kuris yra reikalingas. Jeigu jisai gyvena sąžiningai, jis turi pasisekimą, jis turi pagarbą, jis yra tada mylimas žmogus. Ir karštai mylimas gali būti. Galim dar čia reikšti šitą kortą, kad gausite kažkokią naujieną, kažkokią žinią, kažkokį siuntinį galbūt, galbūt kažkokį laišką galite gauti. Va, ir dar kas yra, vėlgi, kadangi čia krenta ta velnio korta, būkite atidus ir nebūkite garbėtroškiški. Netrokškite garbės, kurios, na, galbūt jums nepriklauso ta garbė, galbūt jūs tuščiai norite tos garbės. Vėlgi atkreipkite į tai dėmesį. Būkite kilnus, būkite protingas ir išmintingas. Būkite savo vietoj, kitaip tariant. Ir viskas bus gerai. Taip, ir rezumė žuvytėms. Perdėtas aktyvumas. Na štai, jūs žiūrėkit, kadangi čia tas visas gundimas, tas visas toks sudėtingas mėno jums iškrito, visokių pagundų iškris ir tas aktyvumas kartais, nu jūs būsit labai aktyvus, jūs būsit labai svajojantis, na tai būdinga žuvims, turėsit iliuzijų, turėsite svajonių, norėsite gauti greitai visko, ko trokšta jūsų širdis, nepasiduokite vėl dar kartą sakau gundimui. Žiūrėkite į gyvenimo tokius, kaip sakyt, pagrindinius, pamatinius dalykus ir nepasiduokite lengviems malonumams. Nebūkite ūmus, apmąstykite, pasėdėkite. Taip, svajoti, planuoti galima ir netgi reikia, bet nesiimkite tokių, žinot, perdėtai aktyvių, impulsyvių, neapgalvotų veiksmų ir viskas bus gerai. Atsilaikykite visiems gundimams ir visoms pagundoms. Sėkmės ir gero jums mėnesio. Iki.